Ačiū. Vaidmantas Pabedinskas, kurį iškėlė Darbo partija. Kodėl jumis turėtų pasitikėti Kazlų Rūdos savivaldybės rinkėjai? Jūsų laikas. Mėly Kazlų Rūdos žmonės, kandidatavimas yra tikrai apgalvotas ir pasvertas žingsnis. Kodėlgi kandidatuoju? Todėl, kad buvimas meru yra didžiulė atsakomybė prieš save, prieš savo šeimą, prieš žmonės, balsavusius už mane. Tikiu, kad galėsiu ištesėti duotus pažadus. Mes, Darbo partija ir aš, kaip kandidatas merus, einame su programa, kurioje pasisakome už savivaldos plėtojimą ir savivaldybės atsakomybės didinimą. Didinsime savivaldos atsakomybę, taip pat savivaldybės narių asmeninę atsakomybę prieš rinkėjus. Sieksime, kad visų gyventojų dalyvavimo tvarkant savivaldos reikalus, sprendžiant įvairias politinės, ekonominės, socialinės ir kultūrinės problemas. Aktyvinsime bendruomenių veiklą, siekiant daugiau galių vietos bendruomenės ir seniūnijoms. Stiprinsim bendruomenę, suteikiant joms konkrečią finansinę paramą įtvirtintą savivaldybės biudžete. Sieksime, kad savivaldos institucija priimtų kuo palankesnius sprendimus verslo skatinimui ir plėtrai. Smulkaus ir vidutinio verslo rėmimo biudžete numatysime bent 2 kartus daugiau lėšų, negu jų buvo numatyta iki šiol. Taipogi įgyvendinsime jaunimo verslumo programas. Rengiant savivaldybės biudžetą numatysime daugiau asignavimų programoms ir priemonėms, kurias įgyvendinant galėtų dalyvauti jaunimo organizacijos ir su jaunimu dirbančios organizacijos. Užtikrinsime galimybę pasirinkti mokyklą ir mokymosi programą pagal savo sugebėjimus, polinkius ir profesinės karjeros poreikius. Didinsime savivaldybės institucijas užtikrinant pastovų bendrojo ugdymo mokyklų rengimą, aprūpinimą maisto priemonėmis. Skirsime ypatingą dėmesį Kazlų Rūdos gyvenviečių ir miestelių kelių tvarkymui, gatvių asfaltavimui. Sieksime, kad Kazlų Rūdoje būtų įrengta stacionari oro užterštumo matavimo stotelė. Gal daugiau sudėsime akcentus į žmonės gyvenančius Kazlų Rūdoje. Skirsime lėšų daugiabučių kiemų remontui. Sieksime, kad daugiabučių namų komplekse būtų įrengta mažiausiai viena vaikų žaidimo aikštelė, aprūpinta fizinį aktyvumą skatinančiais renginiais. Toliau plėtosime dviračių ir pėsčiųjų takų projektavimą bei statybą. Sieksime, kad savivaldybė imtųsi daugiau iniciatyvos, skatinant daugiabučių gyvenamųjų namų renovaciją. Ieškosime galimybių, kaip sustabdyti augančias komunalinių paslaugų kainas. Atidžiai stebėsime komunalinės paslaugas tiekiančių įmonių veiklą, fiksuosime ir bausime už pasitaikančius pažeidimus. Sieksime, kad kultūra ir sportas būtų tinkamai finansuojami, skiriamos savivaldybės biudžeto lėšus būtų naudojamos skaidriai ir racionaliai. Skatinsime bendruomenių sportinės, kultūrinės iniciatyvas, rengsime ir populiarinsime mėgėjų kūrybą. Toliau plėtosime kompleksiškai teikiamų socialinių paslaugų sistemą, padėsiančią gauti individualias paslaugas ir reikiamą pagalbą. Skirsime ypatingą dėmesį žmonių su negale, profesiniai reabilitacijai, gyvenamosios ir visuomenės aplinkos pritaikymui. Taipogi stiprinsime nusikalstamumo užkardimo prevencinę veiklą, skatinsime teisėsaugos institucijų ir gyventojų bendradarbiavimą, užtikrinant viešąją tvarką. Tai būtų tiek. Ačiū.